dėmesinga, geriausias draugas pakvietimą į du. Mes kilome dangoraižių liftu į aukštą dangų, smagiai praleisti laiko tarp kitų linksmybės angių. Sobieskių uolos gražios moterys, trankus elektro. Aš pasuku link stalo, nešina žetonų apvalių, statau iš karto viską ant laimingos skaičius. Fortūna šypsosi šią naktį, aš laimiu. Staiga aš pajaučiu, ko niekada dar nebuvau pajautęs. Lyg nerima, gal kažti žodžiais atkartoti negaliu. Pasukdamas akį žiūriu šiek tiek į kairę, akimirksniu aš viską šiandien suprantu. Už tą graži kaip pasaka, ilgi plaukai smilutėnos. Ir šypsena sustato viską į savas vietas. Aš netikėjau, meilė, niekada iš pirmo žvilgsnio. Jaučiu įstrigo mano širdyje kažkas. Paglostų kiekvieną jos suknelės klostą. Jei mato negaliu atplėšt nuo jos akių, viską atiduočiau už jos plaštakos mosto. Bet jo nelaukdamas aš pats prieinu, prajuokinu ištaręs filmuose girdėtą frazę. Man atrodo aš jūs jau kažkur mačiau, jau mano žodžiai davė mūsų pokalbiui pradžią. Mes vienas prie kito vis arčiau ir arčiau, jinai daug juokėsi, o aš labai daug kalbėjau. Supažindinau ją su visais savo draugais, daug šampano išliejau. Man tik vienas rūpėjo, ar viena čia atėjo su manimi išėjai. Šampano taurę dar ir dar viena. Vakarėlis įgavo pasiutusi greit, kaip atsidūrėm ant stogo, nepamenu, dabar nepasakosiu smulkiai, ką mes abu ten veikiam. Karštis buvo atslūgs į minkštus fotelius ir mes apsikabinę į grių. Mieste užšvito ir visus traukia ančių lauk. Tokiais momentais du žmonės pradeda atviraut. To liūdėsio sakys aš niekada nepamiršiu, kai aukso žiedai parodė ant bevardžio pirštą. Abu mes grįšim į savo gyvenimus namus. Aš pavėluoti, bet meilė aplankė mus. Paskutinę minutėm laikėmės už rankų, mums ir 16 metų. Be žodžių viską suprantam, kad viskas lyg sapnas pasibaigs po šios nakties. Nėra ko, bet ant peties nėra jokios ateities. Ir atsistojo pasitaisę plaukus, paėmė rankinuką. Susmūk per širdį kalė tolksantis garsas kulniukų. Mažyti šansas, dar mėginau ją vytis. Išnyko jį kaip sapnas, mieste nušvito rytas.